25 jaunieji iliustratoriai vienoje knygutėje. Aurelijos Makūnienės fondo dovanos Kauno rajono pirmokams. Lūpa plyšo, du dantukai atsikišo, ar sutemė, ar šviesu, zuikį šypsos, lyg ausų. Čia mano pirmasis eilėraštis, su kuriuo atėjau, kurį parodžiau pirmiausia vaikų poetui Martynui Vainilaičiui. Jam patiko, sako, rašyk, čia gerai bus. Beveik 10 metų veikiantis Aurelijos Makūnienės labdaros ir paramos fondas, globojantis Kauno rajono talentingus menui, gabius mokslo ir sportui vaikus, 7 metus iš eilės visiems rajono pirmokams ir bibliotekoms paruošė staigmeną. O kas gali būti geriau už knygą, kurios iliustratoriai – vaikai? Nuo 7 iki 16 metų, besimokantis Šlienavos pagrindinėje mokykloje. Metai po metų gimė tokia tradicija ir dabar jau ši knyga yra net 7-oji. Tai buvo knygų ir profesionalių poetų, ir mokinių kūrybos knygų, ir iliustravo ir dailininkai, ir, na, ir daugiausia iliustravo, aišku, mokiniai. Laukiu to stebuklo, todėl, kad jeigu būčiau rodžiusi, jeigu būčiau aiškinusi ir savo pageidavimas būčiau pareiškusi, tos knygelės, kažin, ir jinai būtų kitokia, jinai jau būtų kažkaip taip pat autoriaus su autoriaus įsikišimu. O čia grinai paliko vaikų fantazijai. Nežinau, kaip kiti reagavo, bet mano pats pirmas tas įspūdis tai buvo, o dievėm, papuolėm, nepadarysim, iš vis kas čia per dėja, nu, neturim tų vaikų tokių, kurie galėtų padaryti. Kadangi man teko lapės keptuvę, tai reikėjo... Piešiu bebrą, kuris graužia medį. Na, sunkiausia sugalvot, ką piešti. Lapės norai, tai yra keptuvė, kurios jinai labai norėjo. Kalėdiniai blynai, kurios kepo per kalėdas. O paskui sėdėti prie laužo su draugais ten, kaimynais. Žiemą beveik visur pilna eglių. Nežinau, kaip užpiešinau tų eglių sniegą. Todėl taip nupiešiau. Čia nais genys stovi. Čia toks kaip, nu, čia toks kaip sparnas. Ir jis žiūri tą pusę, kur kalėdų, nu, žiūri į visas pusės, iš kur kalėdų senelis atskris. Kaip mato, čia parašyta, kad raudonskruostis linksmas tvirtas, tai aš ir nupiešiau vasarį. Dūžta stiklinis rutulys ir iš jo išskrenda snaigės ir prasideda žiema ir tiesiog visi gyvūnėliai šalo. Ei, dėdulė lapkritį, kam tą šlapdirbą krėti, kam mojuoji tuo ražu, ar manai, kad bus gražu? Tai tiesiog 3 dienas prie jūros. Skaitėm, piešėm ir vėl skaitėm ir vėl piešėm ir vaikščiojom ir pasižiūrim, bendrai susėdę žiūrim ir vėl po vieną piešėm, nu visaip iš tikrųjų. Atrodo, nu kaip aš sakau, kaip basas angelas vaikšto po širdį, vat pavaikščiu, kol perskaičiu, kol peržiūrėjau šitas iliustracijas, iš tikrųjų labai labai geras jausmas. Kuriozų, tai ten buvo tokių iš tikrųjų, kaip nupiešti parskrendantį liekną gandrą. Nes labai pavyko, toksai gerai pavalgęs ir sakom, nu tikrai negali parskristi anksti pavasarį, toks jau gražiai nuaugęs gandras, tai tiesiog ir paskui internete ieškojom, kaip, nu, kaip atrodo tas gandras ir prisivežę enciklopedijų rinkom, tiesiog nu, ten jau kūdinom, kad jisai išeitų, tas gandras toks lieknas pavasarinis. Na, sunkiausia tikriausiai piešti gyvūnus, nes jos reikia piešti taip, kad vaikai suprastų ir kad būtų spalvinga, gražu. Kad nebūtų taip paprasta. Kai kurie kelmai šypsosi, kai kurie liūdi dėl to, kad jie yra kelmai, o ne medžiai. Kai paklausiau mokytojo, tai jisai patarė, kad tikrai mintis yra gan gera ir jog pirmokai matytų medžius ir kelmus su veidais. Pirmas jausmas buvo susijaudinimas, paskui, nu, paskui buvo baisu, paskui nu, buvo linksma. Tu perskaitai pasaką ir įsivaizduoji. Neslėpsiu, išnaudojau daug trintuko, kad galėčiau sukurti tam tikrą gerą vaizdą, nes buvo tikrai daug nepasisekusių klaidų. Tiesiog vaikai labai daug tarpusavį bendradarbiavo, kad jie ėjo tiesiog su tais piešiniais. Vienas sako, aš nesuprantu, man čia nu, spalvoju, bet man ta spalva, nu, ne tokios aš noriu spalvos. Tai kitas, žiūrėk, tai gal tu pabandyk va taip spalvoti, gal tau pavyks, kitam ten kažkoks nepavyksta nupiešti taip, kaip jis tai, vat,
žino, kaip turi atrodyti, bet tiesiog jam to nepavyksta išgauti ir tada vaikšto po visus, nu kas man gali pataisyti, nu sako, nesuprantu, negaliu padaryti. Viskas prasidėjo Šventojoje, birželį, moksleivių kūrybinės stovyklos, kurią organizavo Šlienavos mokytojai metu. Tuomet ir buvo nupieštos iliustracijos 25 garliavietės poetės Zitos Gaižauskaitės eilėrašiams. Piešinys ir vaizdas knygoje labai skirtingi dalykai ir iš tikrųjų man ir parodoje buvo labai smagu pažiūrėti, kaip atrodys visiškai kitaip perteikti ir vaikai labai patenkinti to rezultato, kurie pamatė, kad kaip iš atskiros ištrauktos detalės į tą lapą prie eilėraščio atrodo visiškai kitaip ir tas darbas jau atrodo gyvas. Na tikrai tas knygos gimimas, tai kaip pasakė poetas Justinas Marcinkevičius, prilygsta dieviškosios ugnies pagrobimui. Tai tokie jausmai labai gilus, labai svarbus. Matant, kad beveik 1000 vaikų galės džiaugtis naująja knyga ir ypač, kad tai yra vaikų kūryba,